Labas rytas, Delfi žiūrovai. Kaip ir įprasta, kiekvieną šeštadienį, 10 val. Ryto, čia Alfa Didis kulinarinis šou. Ir šiandien nutariau pakalbėti apie nealkoholinius gėrimus. Labai daug įvairiausių mitų yra ir teorijų, kad jie tikrai yra tokie patys blogi, kaip ir alkoholiniai gėrimai. O šį ryto viešne yra dietologija, gydyto dietologija Rūta. Labas rytas, Rūta. Labas rytas. Rūta, kaip gyvenat? Pirmas klausimas toks būtų ryto. Puikiai, jeigu ne karantinas, dar būtų geriau. Bet žinot, kaip medikai mes dirbame ir jokio karantino nėra. Darbo apstu. Gerai, Rūta, kaip prasideda ir labai visiems įdomu, žinot, kaip va, klausiu, kaip psichologas gyvena, kaip dietologas gyvena ir atrodo, kad gydytojo rytas atrodo visiškai kitoks negu šiaip įprasto žmogaus, kuris, nežinau, dirba banke arba kaip aš, tarkim, ten kažką tai kūrė ar gamina, tai va, tarkim, dietologo rytas, šeštadienio dietologo rytas, koks jis yra? Būtent šeštadienio? Taip. Kitoks negu darbo dienos. Iš tiesų, pirmiausiai tikrai keliamės ne pagal žadintuvą, o pagal fiziologinį savo prabudimą. Tai visgi tikrai valandėlę vėliau atsikeli ir tada gali leisti paklausti savo šeimos narių, nes esu dar ir daugiavaikė mama. Tai dažniausiai visgi pildau šeštadieniais vaikų norus ir leidžiu pasirinkti pusryčius. Tai užsakymus laukiame vairių. Tai pavyzdžiui, tai ar... Vienas nori blinelių, tada renkamės miltus, pavyzdžiui, kepame blinelius iš avižų miltų, eksperimentuojame kartu. Kitas galbūt pietų užsiprašo picas arba burgerius. Tai vėlgi sveikatai palankius produktus atsirenkame, apsiperkame iš anksto ir tuomet jau kartu su šeima gaminame tiek pusryčius, tiek pietus. Rūta, tai aš kaip suprantu, jūs tikrai esate griovėja, dietologija, būtent griovėja, kuri vaikų norus paverčia realybę, nors jie nori, tarkim, picos, jūs sakot, ne, picos negalima, nes pica nesveika, jūsų tikslas parodyti, kaip tą picą galima pagaminti sveikiau, teisingai? Be abejo, aš nesu prieš, visas maistas yra sveikatai naudingas, tik tai ne visas palankus sveikatai. Ir būtent, kaip jūs minėjot, to, ko nori, ar ne, paversti sveikatai palankiais, atsirenka tam tikrus produktus ir tikrai galima pasigaminti bet ką. Bet gerai, dar irgi, mes tuoj pradėsim laidos temą, bet man visą laiką įdomi priešistorė ir asmeninė patirtis. Kaip jūs, tarkim, gydytojo dietologija, galėtumėt patarti mūsų žiūrovam, kurie augina vaikus ir jie sako, ne, ne, man prašau, arba tėti, ne, tikrai prašau, nedėktų miltų, nu tikrai tie makaronai tikrai neskanu su šitais miltais, arba ne, nenoriu valgyti tų daržovių. Kokie yra gal kažkokios tai gudrybės ir kaip galima visgi vaiką perkalbėti? Yra tam tikri niuansai, gal perkalbėti ir neišeis, bet tai yra patirtis, ar ne, ir svarbiausia geri santykiai su vaikais kalbėtis ir įtraukti maisto gamybą. Tuomet nebūna neskanaus maisto, o svarbiausia, kad būtų sveikatai palankus. Ir turbūt geras tėvų pavyzdys, todėl kad labai dažnai tėvai daro vieną, o sako vaikam kitą. Ir tada labai sudėtinga vaikam suvokti, o kodėl tau galima, o man ne, teisingai? Taip. Svarbiausia nedrausti, o atrasti tą gerą ryšį. Taip. Tai gerai, tai vat ir čia iš čia galim jau keliauti prie šios laidos temos, būtent apie nealkoholinius gėrimus. Labai daug įvairiausių kalbų dabar yra ir mes irgi pašnekėsime apie vaikai ir nealkoholiniai gėrimai, kokia čia yra slypi būtent blogybė, bet jūs sakot, kad alkoholiniai ir nealkoholiniai gėrimai yra labai labai panašus dalykas. Tai gal galite tada tą teiginį praplėsti? Na, gal nėra, kad jau visai labai panašus, ar ne, bet kalbant tiek apie alkoholį, tiek nealkoholinius gėrimus, tai jie turi kalorijų, ar ne, ir mitas, kad, pavyzdžiui, geriant alkoholinį gėrimą, mes negauname maistinių medžiagų, tai yra baltymų, riebalų, angliavandenių, bet kalorijų turi. Vienas gramas alkoholio turi net 7 kilokalorijas. Tuo tarpu nealkoholiniai gėrimai, tai jų sudėtis dažniausiai yra kofeinas, bet nemažai ir cukraus. Maždaug apie trečdalį, jeigu taip paimsime 100
mililitrų, tai gali būti 10-15 gramų net cukraus ar fruktozės. Tai vėlgi žinom, kad cukrus lengvasis angliavandenis ir tų kalorijų turi. Tai panašumas yra tai, kad vienas ir kitas turi kalorijų, o jeigu kalorijų mes suvartojam per daug ir aišku, jos nėra iš pagrindinių maisto medžiagų, tai be abejo, kad nėra sveikatai palanku. Tai dabar, tarkim, pakšnekėkime apie nealkoholinį tą patį vyną, alų ir šiuo atveju suaugusių žmogų. Ir labai dažnai, tarkim, aš šnekinu būtent Gabiją, kuri būtent dirba su nepriklausomais būtent žmonėmis nuo alkoholio ir sako, kad faktas, kad čia yra tas pats ir tai yra tam tikras užburtas ratas. Nors žmogus nevartoja ir atsisakė alkoholio, tada jis pradeda vartoti alkoholį be laipsnių, ten 0-0, bet realiai čia yra tas pats, tik tai, kad vėlgi tas procesas neaišku, kada sugrįš ir tai yra tikrai blogis. Kaip iš dietologo pusės, ką jūs galite apie tai pasakyti? Aš visiškai, kadangi esu pati ir dar psichoterapeutė, tai pritariu tikrai Gabijai, nes vieną blogį keisti kitu, tai nėra įpročio ir elgesio pakeitimas. Paprasčiausiai tikrai reikėtų to įpročio atsisakyti ir geriau tada išmokti gurkšnoti vandenį, tą vandenį skaninti, bet pakeisti nealkoholiniais gėrimais, tai nėra išeitis. Tuo tarpu, kad nealkoholiniuose gėrimuose yra daugybė cukraus, o daug cukraus suvartojant, tai vėlgi neigiami procesai vyksta sveikatos požiūriu. Tai tikrai neišeitis. Geriausia iš tikrųjų keisti mintis, elgesį ir visiškai, nes dažniausiai iš tiesų priklausomybę sukeliančias medžiagos, tai turim keisti savo elgesį. Bet tai pakankamai yra sudėtinga, tiesa, pakeisti savo įpročius, savo šeimos įpročius, nes jeigu tu atėjai iš šeimos ir šeimoje buvo tam tikra tradicija, lygiai taip pat, pavyzdžiui, vėlgi mes kalbam apie tarptautinės net šeimas, nu, jeigu mes, tarkim, Rusijoje yra vieni turbūt nusistovėję standartai šeimoje, gėrimo tam tikrų dalykų, Italijoje kiti, Ispanijoje ir Lietuvoje dar kiti. Tai realiai lengva turbūt pasakyti, Rūta, va čia irgi žiūrovas gal žiūri ir sako, nu taip, jūs šnekat, kad sveikiau reikia valgyti, kad nereikėtų vartoti alkoholinių gėrimų, bet gal mes galime pasakyti kažkokias tai mažas tokias taisyklės arba prie kaip reikėtų tą dalyką skatinti nuo pat pradžių ir kokių veiksmų vat, galima šį rytą, vat, šį šeštadienio rytą, gražų rytą, ką reikėtų padaryti ir kaip tą pirmą žingsnį atlikti. Pirmiausiai tai, kad netrūktų apskritai žmogui skysčių, ne? Nes iš kur atsiranda, dažniausiai sako, nu kažką noriu aš vat, jausti burnoje, tai aš pirmiausiai patariu, kad jeigu įprotis yra rinktis, laikyti galų gale rankoje ir gurkšnoti, tai keisti vat, būtent pagardintų vandeniu, tai gali būti paprasčiausiai citrinos griežinėlių ar mėto šakelė pagardintas vanduo. Kai organizmui netruks skysčių, nes, kaip žinia, per dieną reikia išgerti mažiausiai 1,5 litro, rekomenduoju net ir 2 litrus esant stipriam potraukiai. Galima gardinti, pavyzdžiui, magnio milteliais, nes magnio praktiškai niekada, jeigu žmogus sveikas ir fiziškai aktyvus nebus per daug, tai tiesiog būtent vandenį pagardinti magnio milteliais ir pasidaryti 0,5 litro, pavyzdžiui, tokio gėrimo ir jį gurkšnoti. Nes nėra tikrai paprasta pakeisti savo elgesį, neužtenka vien kalbų, reikia mažai žingsneliais tą daryti ir tam yra specialistai. Be specialisto pagalbos vienam tik tai pažiūrėjus laidos arba vienkartinai pasikonsultavus su specialistu, tikrai pokyčiai nepasikeičia. Tai taip, kad reikia ilgo nusiteikimo, bet svarbiausia noras. Jeigu šiandien vat, atsibudau ryte ne, ir nusprendžiau, kad na, nuo šiol bus kitaip, tai žingsnis po žingsnio aš iš tikrųjų galiu keisti. Tai pirmiausiai
atsakyti savo, ar man to reikia ir dėl ko aš tai darau, dėl ko turiu keisti savo tą elgesį, atsisakyti ar tų pačių alkoholinių gėrimų, ar nealkoholinių, ar kažkokio maisto ir išsikelti savo tikslus. Jeigu mano tikslas yra sveikata, ar ne, gydytojas nustatė, kad mano kepenys suriebėjusios, kad viskas, jeigu kažko aš nedarysiu, nekeisiu savo gyvenimo būdo, savo elgesio, tai kitaip aš savo kepenų neišgelbėsiu, nes kepenų suriebėjimas yra grįžtamas procesas, o tik toliau gali būti kepenų cirozė ir nepakankamumas onkologinės ligos. Tai vat labai svarbu pirmiausia paklausti savęs, ar aš noriu keisti ir ar man to reikia. Ir tuomet iš tiesų yra tam tikri metodai, apie kuriuos galbūt nesiplėsime šiandien, bet pasikonsultavus su specialistu tikrai mažai žingsneliais galima judėti priekį. Tai Rūtė, mes netrukus pratęsime pokalbį, aš dabar žiūrovam ir jums noriu parodyti vieną labai labai skanų receptą, kurį gaminau šią savaitę savo studijoje. Tai dėmesio į ekranus, Alfa receptas. Kukuliai, kukulaičiai, kukuliukai, bičiuliai, šiandien kukuliai valdys ir parodys, kaip jos pasigaminti labai paprastai, skaniai ir ypatingas dar ant jų bus padažas. Galėsit valgyti viską su daržovėmis. Tad pažiūrėkite, kokių ingredientų reikės. Taip, tai nuo ko reikėtų pradėti minkyti tos kukulaičius. Jums reikės dviejų jūsų rankų ir gerai būtų virtuvinio smulkintuvo, kuriame mes sutrinsime talerius. Žinot, kad karts nuo karto aš tikrai mėgstu panaudoti talerius, todėl kad yra tai ne tik traškučiai, kuriuos kartais galite iškandžiauti, galite pasidaryti sumuštinę, bet ir šitie su kalėsiniu sūriu labai tiks mūsų kukuliukam. Tai beriam virtuvinį smulkintuvą. Ir viską sutrinam. Viskas, turit gauti tokius štai miltus. Tai tuos miltus aš perpilu į dubenį. Čia beriu įvairiausių prieskonių. Gali būti sodo, būtent daržovės ir žolelės. Tai dar yra kepimo miltelių šaukštelis. Ir kietojo sūrio. Dabar tiesiog va taip su šaukštu visus sausus produktus sumaišome. Ir dabar reikės suplakti kiaušinio baltymus. Tam labai gerai bus mikseris arba galite naudoti šluotelį. Išplakėt, svarbiausia pakelt. Pažiūrėt ir jeigu nieks nekrenta, vadinasi, viską atlikote nuostabiai. Tau ne jūsų, o jūsų virtuvinis mikseris. Taip, ir dabar tiesiog į šitą masę sudedam plaktą baltymą ir išmaišom. Ir su rankom formuosim rutuliukus. Rutuliukus, kurie netrukus virs kukuliukais. Aišku, po to šaukštą keiskite į mentelę silikoninę, tam, kad viską tvarkingai iš indo išvalytumėt. Ir viskas. Ir dabar viską taip išmaišykite. Išmaišėt, kad būtų patogu lipdyti. Tada paimam skardą. Taip. Vėl talerių žiūrėk, geriau visiškai iki galo neišmaišykit, kad po to nebūtų per sausa masė, nes kitu atveju reikėtų tiesiog dar papildomai įplakti kiaušinio baltymą. Šitas patiekalas puikus tiem, kas mėgsta vegetarišką maistą, netoleruoja pieno produktų. Ir aišku, jis labai labai skanu valgyti su visom daržovėm, kurios yra apvalios, tarsi šitie kukuliukai. Nu štai, viskas, kukuliai paruošti ir dabar juos reikia dėti kažkur 180 laipsnių kaitintą orkaitę, kepsiu su karšto oro apipūtimo funkcija arba tiesiog galite dėti į viršutinį apatinį kaitinimą.
Taip, tuo metu, kol kukuliai kepa, pasiimkite pačią gražiausią lėkštę, kurioje norite matyti būtent visą grožį. Šios kukulius galima valgyti tiesiog padėjus šalia vieną lėkštę, į kitą lėkštę šviežių ridikėlių arba, pavyzdžiui, pomidorų. Bet aš noriu padaryti tokios kaip mini salotas. Viską vienoje lėkštėje jūs galite patiekti tiek svečiam, tiek pats arba pati atsistoti ir sugraužti. Tai labai patogu valgyti tiek su rankomis, tiek su šakute. Bet prieš ragauti visą laiką paragaukite ridikėlius. Nes, pavyzdžiui, jeigu ridikėlių skonis neipatingai skanus, ir nepamirškit, kad ridikėlių šitą dalį irgi galima valgyti. Jeigu ridikėlių skonis neipatingai gardus, ridikėlį galite pamarinuoti ir iškepti orkaitėje. Mes esame įpratę valgyti juos šviežius, bet jie gali būti ir valgomi šilti. Ir ridikėlio šviežius lapeliai nuostabiai tinka prie salotų. Gali būti net konkurentas garžrastai. Nes jie lengvai tokie aitroki. Taip, viskas. Dar turiu romėninių salotų. Tai paimu porą kelis lapelius. Nedame. Tiesiog, kad viską būtų patogu valgyti rankomis, labai nesmulkinkite, todėl kad jaustumėte. Arba galėsit vadėti kukuliuką į daržovę ir taip valgyti. Nereikės papildomų lėkščių ar serviruotės. Tada ridikėliai, bet kaip ir minėjau, ridikėlius dėkite tiesiog nesmulkintus. Ir pomidoriukus lygiai taip pat galite tiesiog nuo kekės nuraškyti, arba geriausia būtų paimti žirklės ir tiesiog va štai taip lėkšti. Sakiau, čia jokio padažo nereikia, nes parodysiu jum triuką ant tą padažą užtepti ant kukulių, kuriuos kepam. Taip paruošta daržovių lėkštė ir tarp jų įdėsime tuo iškeptus kukuliukus, bet prieš tai mes juos apglaistysim labai skaniu padažu, po kurio kukuliai dar gaus daugiau skonio ir bus tikrieji tie, kuriuos aš noriu jums duoti paragauti. Bičiuliai, jeigu jūs jaučiate virtuvėje kažkokį kvapą, žinokite, kad jau kukuliukai padarė savo darbą, sūris išsilydė, prieskoniai sušilo ir jie greičiausiai jo apskrūdo. Tai dabar mes dar padarysime jiem papildomą apvalkalą ir dar šausime porai minučių į orkaitę kepti. Kukuliai štai čia, galite pastebėti, va, sūris jau iš vidaus bėga tiesiog. Ir dabar, ką reikia padaryti, tiesiog paimkite į mažesnį indą barbekiu padažo. Būtent šitą padažą aš dedu tam, kad kukuliukai gautų visiškai kitokį skonį, nes dabar mes juos turim tokius neutralius, o padažas padarys juos tiesiog nesivalgomus. Taip. Galim taip arba įmerkti, čia kaip norit. Tiesiog reikia, kad visas viršus jų pasidengtų, nes atrodo, kad jie sausoki, bet jie nėra sausoki, bet padažas, aišku, padarys dar juos sultingesnius, sakyčiau, net seksualesnius. Iš šono tikrai galite pasakyti, kad mėsos jautienos tokie kukulaičiai, bet, kaip ir sakiau, visiems tiem, kas nori pailsėti nuo mėsos arba nevartoja mėsos. Viskas. Darbėje aš esu tokius paruošęs štai pagaliukus, su kuriais galima bus patogu valgyti ir paimti juos. Tai dar keliom minutėm, vos, kad sušiltų, apskrustų ir viskas. Ką dar reikėtų pasiruošti, tai vat aš mėgstu prieskoninių žolelių. Kai prieskoninės žolelės tiesiog vat taip lengvai susismulkinkite, jomis apibarstysit. Galite, aišku, supjaustyti, bet man va patinka tokiais mažais kailapeliais būna. Ir viskas. Paimam rankšlostį ir nešam. Ir dabar tas veiksmas žolelių. Pabučiuojame su žolelėmis. Paimate štai tokius iešmelius ir galite arba iš šonų, arba per centrą atsmeigti, kad būtų patogu tiesiog su jais valgyti. Taip, ir dabar juos tiesiog štai kaip gražiai aš įbedu tarp mūsų daržovių. Va, tai jeigu mėgstate felafelius, tai kažkas tai skanesnio, įdomesnio ir galite
visai laviruoti, į vidų galite dėti papildomų skirtingų, tarkim, sūrių. Ir dabar ką reikia padaryti, tai tiesiog paimti vieną, pažiūrėti, nusitaikyti. Ir paragauti. Svarbiausia, nepagailėkit sūrio, nes kuo daugiau dėsit sūrio, tuo jie bus sultingesni. Ir su sūriu galite keisti papildomai įvairiausius skonius daryti. Ir aišku, tas apvalus rutuliukas dar daugiau skonio įgauna, kada aptepat skanių barbekių padažu. Viskas, tie geriausia, aišku, šilti. Jeigu ką, galite, pavyzdžiui, dėti ir į sriubą. Valgyti su sultiniu sriuboje. Bičiuliai, kukuliaukit, smaguriaukit. Ir ne viskas, kas kukulis yra iš mėsos. Iki. Bičiuliai, sveiki sugrįžę, čia Alfa Didysis kulinarinių šou ir su gydyto dietologija Rūta kalbamės apie nealkoholinius gėrimus ir apie tas tikras priklausomybės. Rūta, aš čia turiu tokį pavyzdį. Aš noriu irgi vėl kartais laidose pasinaudoju tarnybinę padėtimį ir jūsų irgi paklausti, ką jūs manote, ar šita mano teorija arba toks būdas arba toks žaidimas veikia. Tarkim, jeigu žmogus arba draugų kompanija mėgsta kars nuo karto išgerti alkoholinių gėrimų, tai aš darau tokį žaidimą. Draugam mažinu per pusę normą viso to vyno, nu, tarkim, jeigu ten, beje, kas žiūri mūsų laidą, tai mes tikrai visiems sakome, kad vartodami alkoholį rizikuojate savo ir aplinkos gerovę, bet mes neskatinam vartoti alkoholio apskritai atvirkščiai, tai tarkim, jeigu kompanija nutarė išgerti du butelius vyno, tai aš sakau, gerai, jeigu jūs norit, galite išgerti vieną, bet kitą butelį mes padarysime skirtingo vandens. 5 skirtingos rūšys degustacija vandens, nes kai žmonėm duodi degustuoti skirtingą vandenį, vandenį, kuris yra tiesiog iš šiaupo, vandenį, kuris yra iš sniego arba iš ledo, vandenį prisotinta vienu kitų dalykų ir reikia žmogui atskirti. Ir tokiu būdu vakarienės metu, tarkim, ragaujant pirmą arba antrą patiekalą, ta valanda žmonės negeria vyno, bet visi degustuoja ir nori laimėti tą žaidimą, todėl kad visi galvoja, nu kas čia įdomu, čia įdomu tas ledinis vanduo, ar čia iš tikrųjų į tą vandenį įdėta kažkokių mineralų. Tai mano patirtis yra tokia ir jinai kažkaip tai veikia. Nežinau, ką jūs galvojate apie tokią patirtį. Tai puiku, iš tikrųjų, tai kaip ir jūs sakot, svarbiausia, vat, tas užsiemimas ir gera kompanija, o realiai ar mes vandenį gersime vienokį ar kitokį ir svarbiausia pakeisti va savo požiūrį, nes dažniausiai iš tikrųjų priklauso nuo pateikimo, ar ne, kad vat, kaip ir minėjot, vienoks vanduo vienaip gali veikti, kitas kitoks ir kiekvienas bando išsiaiškinti, koks tas skonis, nes kiekvienas žmogus individualiai tą skonį jaučia, mūsų skonio receptoriai yra būtent liežuvyje ir būtent žaidimo formą galima tikrai mes tą puikiai darome, jeigu vedame seminarus vaikams arba turime įvairias programas nutukusiems vaikams, tai tik tai žaidybiniu būdu galime perteikti informaciją ir ta informacija iš tikrųjų bus įvykdoma. Tai puiku iš tikrųjų, jeigu vakaro metu galime išgerti vandens pakankamą kiekį ir pakeisti tai alkoholinius gėrimus, tai tik tai sveikintina. Gerai, dar kitas žaidimas, aš sakau, prisigalvojusi vyriausiojo žaidimoje su tuo klausimu, tai su jumis irgi noriu pasikonsultuoti. Tarkim, tas pats vynas yra alkoholinis, nealkoholinis. Tie, kurie nuolatos geria alkoholinį vyną, sako, kad nu, tikrai radikaliai skiriasi. Bet kartais galima padaryti tokį žaidimą, kad vakarienės metu žmonėm duoti būtent nealkoholinį vyną ir nesakyti, kad tai yra būtent nealkoholinis vynas. Ir tokiu būdu žmonės gerdami ir po vakarienės, po to, aišku, vėlgi, jeigu žmonės nori prisigerti, tikrai to žodžio prasme, tai tas žaidimas neveiks, nes supranta, kad kažkas ne taip, bet vis tiek tam tikras placebo momentas išlieka ir žmonės vis tiek tą taurę keldami, nes patys suprantat, iš karto, jeigu žmonės iki šiol labai daug geria, kad nustotų gerti, yra labai sudėtinga. Tai
Tai turbūt tokiais žaidimais mes galime po truputį, kad finale po to žmogus suprastų, kad kodėl aš taip elgiuosi. Nes dažniausiai žmonės tą dalyką daro iš pripratimo, arba iš blogos nuotaikos, arba iš to, kad nu, taip jau yra kažkokios tai tradicijos. Ane? Tai realiai reikia iš gelmių galvoti, kame tas reikalas, dėl to, kad mes labai dažnai elgiamės tiek visuomenė, tiek prie stalo, tiek gamindami kažką, tai aš susiduriu su tuo, kad reikia taip daryti, arba taip visi daro. Tai primesta kažkoks tai toks tik to dalykas. Tai jūs, kadangi dirbat su psichoterapija, tai aš manau, kad nu, tas yra teisingas dalykas, ane? Kad nu, labai dažnai spaudimą mes jaučiam. Čia lygiai taip pat spaudimą jaučiam, kada reikia tuoktis, kada reikia susilaukti vaikų ir kada reikia gerti arba kada nereikia gerti. Nes jeigu tu negeri, vadinasi, kažkas tai su tavim jau yra blogai. Iš tikrųjų, visiškai jums pritariu, tai tikrai yra tam tikros taisyklės, įpročiai ir jeigu žmogus nori keistis ir tikrai žino, dėl ko tai daro, tai tikrai visi tokie žaidimai, įpročio, kitokie formavimai yra priimtini ir tai turėtų būti gyvenimo dalimi. Dabar gal tada dar grįžkime konkrečiai apie tos nealkoholinius gėrimus, tai tarkim, faktas, kad juose labai yra daug cukrų, bet skirtingų cukrų, tai kiek ta paros norma yra žmogui reikalinga ir turbūt vėl aš grįžtu prie to paties žmogui labai individualus dalykas, organizmas kiekvienas ir priklauso nuo to, ką žmogus daro. Nes negalime mes pasakyti turbūt, kad per dieną galime tik tai 2 šaukštelius cukraus, bet jeigu tas žmogus aktyviai gyvena, labai daug sportuoja ir taip toliau panašiai, tai jam cukraus galima vartoti daugiau. Kokia jūsų yra nuomonė? Taip, tai viskas priklauso būtent nuo žmogaus lyties ar ne nuo fizinio aktyvumo, realiai susiveda į paros energijos poreikį. Tai vat mes visi skirtingi ir jau nepaisant vat moteris, vyras, fizinis aktyvumas koks, tai priklauso vat paros energijos poreikis. Tai nuo kalos paros energijos poreikio yra skaičiuojama angliavandeniai ir nuo paros energijos poreikio bendras cukrų kiekis. Tai visgi nesvarbu, kokia veikla, kiek tų kalorijų man reikia, 10% ir nedaugiau turi žmogus gauti cukrų. Tai reiškia ir natūralus, ir pridėtinis. Tai va čia dažniausiai ir Lietuvos gyventojai daro didelę klaidą, kad suvartoja gerokai daugiau, kaip jūs minėjote, ne tik tai tos 2 arbatinius šaukštelius į kavą, arbatą ar šiaip į maistą dedant, bet visgi su tam tikrais vat gėrimais, užkandžiais ir vietoj rekomenduojam 25 gramų, Lietuvos gyventojai suvartoja apie 96 gramus. Tai jeigu paversti arbatiniais šaukšteliais, tai vietoj 5 arbatinių šaukštelių suvartoja 25 arbatinių šaukštelis bendro cukraus kiekio. Tai reiškia, ne tik gryno balto cukraus, gali būti rūdas ir gliukozė ir fruktozė ir netgi pienė esanti laktozė, tik tai turėtų sudaryti 10%. Tuo tarpu, kaip aš minėjau, Lietuvos gyventojai daro didelę klaidą ir didelis cukraus kiekis, aišku, neigiamai veikia mūsų sveikatą. Dar vienas toks dalykas, kad ypatingai turbūt jaunimas, kuris mažiau miega, kuris aktyviai gyvena ir kuris nori dar aktyviau turėti tos energijos, naudoja būtent vartoja energetinius gėrimus. Ir visi portalai, tiek mūsų Delfis, lygiai taip pat tiek visa televizija skelbia, kad tai yra blogai, blogai, blogai. Gal jūs galite pasakyti esminius dalykus, kas yra blogai ir kokias ligas gali sukelti per didelis būtent energetinių gėrimų vartojimas? Tai pirmiausia sudėtis, ar ne, tai kaip ir jūs minėjot, dėl ko jaunimas vartoja, nori to tokio išlikti energingais iki pareičių, ar ne, turėti daug energijos, tai yra į energetinius gėrimus dedamas kofeinas, ženšenis, guarano ekstraktas, B grupės vitaminai, folio rūgštis, gliukozė ir būtent dėl per didelio kofeino poveikio ir sąveikos su ženšeniu bei guarano ekstraktais būtent neigiamas poveikis sveikatai, tai pirmiausiai priklausomybė sukeliantis poveikis, kad dažnai jaunimas be jų jau negali gyventi, taip pat sudedamos medžiagos didina arterinį kraujo spaudimą ir praktikoje mes turime tikrai jaunuolių su didesniu arteriniu kraujo spaudimu ir tai neigiamai veikia būtent širdies ir kraujagyslių sistemas. Taip pat padidina
nervų sistemos laidumą, tai gali jie būti dirglesni, labiau nervuoti, ar ne, liaudiškai sakant, tai tėvams sunkiau su jais susikalbėti, niekas nedomina. Taip pat gali būti ir virškinimo trakto problemų. Dėl B grupės vitaminų tai gali sukelti net ir širdies ritmo sutrikimus, įvairių mikro makro elementų trūkumų, nes galų gale didelis kiekis kofeino veikia šlapimą varančiai ir su tuo pasišalina daugelis reikalingų mikro makro elementų, kaip magnis, kalis, natris, taip pat gali ir alergizuoti. Tai visgi pavojingiausias yra derinys, jeigu mūsų jaunimas arba jauni žmonės ar tiesiog ir kiti vartoja ir energetinį gėrimą, ir alkoholį, tai tuomet galima labai neapskaičiuoti alkoholio dozės ir gali grėsti net įvairūs apsinuodijimai. Tai begalės iš tikrųjų galėčiau vardinti ir vardintų sveikatos sutrikimų, bet tikrai reikia atkreipti dėmesį, kodėl visgi mūsų jaunimas renkasi vartoti tos energetinius gėrimus. Atrasti priežastį. Rūta, ačiū, kad taip išsamiai paaiškinot. Aš dabar noriu padaryti mažą pertrauką ir vėl nusikelti į mano studiją ir kažkas skanaus parodyti. Tai dėmesio antras mano šios savaitės receptas. Bičiuliai, žinau, kad dauguma žmonių arba mėgsta, arba nemėgsta tartaro, būtent jautienos tartaro. Tai visi mėgėjai arčiau manęs, parodysiu, kaip pasigaminti namuose labai skanų jautienos tartaro. O visi skeptikai, irgi pažiūrėkit, todėl kad manau, kad po šio recepto jūs irgi norėsit šaukšto paragauti. Dėmesio, kokių ingredientų tartarui reikės. Mano tartaras bus sudėtas iš trijų dalių. Tartarą, aišku, jūs galite ruošti arba žiedę, dažniausiai jis būna žiedės sluoksnuojamas, bet aš, kadangi jūs daugumą žiedų tikrai namuose neturit, turi tik su žiedatuviu arba vestuviu žiedus, tai tiesiog paimkite kažkokį tai indelį ir mes pasirviruosim šitą indelį ir valgysit kaip salotas. Tai nuo ko reikėtų pradėti? Apačioje mes padarysim labai skanų keptų bulvių pagardą. Tai tiesiog apvirkite bulves su lupena. Galite, aišku, naudoti ir be lupenos, bet jeigu turite šviežesnių užsienietiškų bulvių, tai galite tiesiog jas su lupenom ir supjausit tokiais mažiais gabaliukais, nes mes apskrūdinsime dar tas bulves būtent ant keptuvės. Susipjausikit. Tarsi pjaustytumėt baltai mišainiai bulves, o mes dar jas po to pakepinsime su česnaku. Ir žinot, kad tartaras dažniausiai patiekiamas arba su salotomis, arba su keptomis bulvėmis, arba su duona. Taip, tada česnako. Galite per spaustuvę česnako išspausti, bet aš mėgstu visą laiką česnaką labiau pjaustyti. Ir tiesiog supjaustame. Įjungsiu indukcinę kaitlentę. Ir šlakelį alyvuogių aliejaus. Taip, dar labai svarbus momentas tai yra citrina, bet ją panaudosime vėliau. Beriu bulves. Taip, į bulves dar įpjausiu kalendros. Kalendra kartu su jautina nuostabiai tinka, kadangi dar dėsiu pipirų aštrių, tai labai labai bus skanu. Bet visiems tiem, kas nemėgsta kalendros, aišku, kad jie drąsiai galite pakeisti arba baziliku, arba petražolėmis. Bulvės pakankamai ant aukštos kaitros pakepinkite, kad jos aliejus nesigertų į bulves, o kuo greičiau būtent bulves apkeptų. Naudosiu būtent čili aitriasias marinuotas paprikas. Kelių paprikų reikės ir nedėsiu jokių aštrių pipirų, tik tai juoduosius ir druską. Tai tiesiog aitriasias paprikas taip supjaustom kartu su sėklomis. Taip, tuo metu
džiavinti pomidorai. Irgi jų reikės kelių, tokios lengvos skanios rūkštelės duos, papildomo skonio. Ir irgi galite arba smulkiais kubeliais pjaustyti, arba va pailgais, pailgom juostelėm, kaip aš darau. Taip ir va, kaip jau matote, bulvės apskrūdo, dedame česnako, bulvės papipirinu ir pasūdau. Dar vienas ingredientas, be kurio tartaras neįsivaizduojamas, tai yra svogūnai. Naudoju mėlynąjį svogūną ir jį reikia supjaustyti tokiais kubeliais. Nu štai, bulvės beveik jau apkepa, vos dar truputį. Ir aišku, va dabar pats skanumas, todėl kad bulvės susimaišė su pakepintu česnaku ir nuspalvino visą mūsų ruošiamą pirmą sluoksnį. Ir tada pačioj pabaigoj aš beriu kalendras ir dabar visą šitą kartu va štai taip permaišau. Tiesiog viską perdedu į indą. Na ir dabar jautiena. Black Angus naudoju steiko mėsą. Dabar aišku, kad svarbus peilis ir viską sukaposim. Galite naudoti pusę to gabaliuko. Taip, tai tiesiog susismulkinam juostelėmis, po to pailgomis juostelėmis ir tada... Ir dabar visą šitą tartarą aš tiesiog perdedu. Vėlgi, nedėkite labai daug druskos, todėl kad aš dar noriu čia įdėti ančiuvių. Aišku, jeigu ančiuvių nemėgstat, bet ančiuviai tiesiog myli žalią mėsą, tai tiesiog vat, galite arba supjaustyti, arba tiesiog vat, taip su pirštais supliešyti juos. Ir dedu čia ančiuvių. Ir aišku, prie keptų bulvių labai bus skanu. Taip, tada dar vienas ingredientas, tai yra citrino žievelė. Patarkuojame šiek tiek. Majonezą, bet naudosiu ne paprastą majonezą, naudosiu mango majonezą, kuris dar daugiau to skonio priduos ir padarys tartarą dar išskirtinesnį. Taip. Ir aišku, tartaras mėgsta šiek tiek rūkštelės, tai ir vos Worcesterio padažo. Taip, ir dabar viską išmaišau. Norėjau sakyti, kad tie, kurie nevalgo žalios mėsos, bet šitą tartarą tikrai, jeigu jūs valgytumėt užrištomis akimis, jūs sakytumėt, kas čia tokio skanaus. Todėl, kad šilto šalia keptos bulvės, tada tartaras. Gerai būtų, kad jis truputį va pastovėtų kelias minutės, dar labiau pasimirinuotų tą mėsą. Ir dabar paimkite šaukštą ir... Ir tada paimat su bulvė. Ir tada, pavyzdžiui, galit viską dėti, jau ne kartą matėt, turbūt dėti tokį laivelį ir valgyti, bet aš viską noriu pasirviruoti va tokiam mažam tokiam indė, kur jūs galite tiesiog valgyti kartu pagrėbdami. Aš jums sakau, jeigu savo namiškiam duotumėt šito dalyko paragau, jie neiškart suprasto. Dabar ką aš darau? Paimu tą tartarą, paimu lėkštę ir va taip va lėkštė šoną, dedu tartaro. Tada tartarą užbarstau šiltomis keptomis su česnaku ir kalendro bulvėmis. Ir paimame salotų lapų, auktų įdedam, kad būtų irgi patogu valgyti. Viskas, bičiuliai. Paprasta kaip du kartu, paimat šakutę arba šaukštą ir skaniai valgote tartarą kartu su keptomis bulvėmis. Ragaukite ir sugriaukite tą stereotipą, kad nevalgote žalios mėsos. Svarbiausia pasirinkti gerą mėsą.
Bičiuliai, sveiki sugrįžę čia Alfa Didysis kulinarinio šou ir šiandien kalbame rytą apie įvairiausius gėrimus, būtent nealkoholinius gėrimus. Ir rytą padeda man vesti šią laidą, tai yra dietologė Rūta, gydytoja dietologė Rūta. Aš dar vieną klausimą tokią turiu apie funkcinius būtent mineralinius gėrimus ir vandenis. Ką jūs galite apie juos pasakyti? Nes vėlgi tai yra vienas iš madingiausių dalykų, kuris turbūt pastaruosius 2-3 metus jau tikrai įvaldės tiek prekybos centruose, tiek įvairiausiose parduotuvėse. Tai vandenį, kaip aš jau ir minėjau, reikia ar ne gurkšnoti ir išgerti, tikrai reikia 1,5 litro, tačiau pats, jeigu kalbėti apie patį mineralinį vandenį, tai gali turėti mažai mineralų, vidutiniškai ir daug mineralų, tai pagal būtent mineralų kiekį yra skirstomas. Tai geriausia, aišku, rinktis mažai mineralų turinti vandenį, tačiau jeigu kasdien vartojame, bet galima rinktis ir vidutinės mineralizacijos vandenį, jeigu to reikia. Tačiau vis tiek pagrindą turi sudaryti natūralus vanduo, mažos mineralizacijos apie litrą, o vėliau galima gerti ir su mineralais kelias stiklinės, tačiau nepiknaudžiauti. Vėlgi, jeigu, vat, pavyzdžiui, turi daugiau vanduo magnio, tai prisiminti, kad magnis veikia liuosuojančiai, tai ypatingai, jeigu vargina vidurių užkietėjimas, tai tokį mineralinį tikrai galima rinktis. Tai visgi, jeigu norim pastoviai gerti mineralinį vandenį, tai turime pasikonsultuoti su gydytoju, nepiknaudžiauti. Taip, čia geras yra šitas dalykas, todėl kad labai dažnai mes galvojam, kad va, nusipirkau mineralinio daug vandens ir geriu kiekvieną dieną ir darau savo sveikatai tikrai gerus dalykus. O iš tikrųjų ne. Iš tiesų, mineralinis vanduo tai yra tam tikras vaistas, tam tikras, galima sakyti, maisto papildas. Tiesa? Na taip, pagal mineralų, kaip ir minėjau kiekį, tai piknaudžiauti tikrai nereikia. Visgi, jeigu turime konio tokį poreikį, išreikštumą, tai kai pasivadovauti tokią taisyklę, 4 stiklinės gryno paprasto vandens, na ir 2 tada galima per dieną stiklinės mineralinio vandens. Rūta, paskutiniai 2 klausimai. Gali būti labai juokingi, bet man visą laik neduoda jie ramybės, todėl kad draugų tarpė mes visą laik karts nuo karto prisimenam tą dalyką ir aš sakau, gaila, dar mūsų nėra dietologo, paklausčiau. Sakoma, kad per šiaudelį geriant mažiau reikia mažiau, kaip čia, greičiau numalšini troškulį ir mažiau išgeri. Ar tai tiesa ar ne? Ir sako, kad greičiau pasisavina įvairiausios medžiagos, tuomet tarpė ir cukrus per šiaudelį. Ar tai yra mitas? Tikrai yra mitas, aš kaip medikė, tai būtent mes po įvairių operacijų nerekomenduojame ir apskritai nerekomenduojam gerti per šiaudelį, nes per šiaudelį geriant prigaudoma oro ir gali būti viena iš priežasčių būtent pilvo pūtimas, blogas tas jausmas, tai visgi per šiaudelį gerti nerekomenduoju, o tai daugiau yra galbūt įprotis ir vakarėlių kažkoks tai paprotis. Kad moteris sako, kad neištepa lūpdažio. Kitas yra dar vienas klausimas, paskutinis tada yra dėl ledukų. Nes sakoma, kad vėlgi gerti su ledukais labai kenkiam savo dantim, vėlgi labai šalti gėrimai organizmui irgi yra blogai, kaip iš tiesų. Taip, šaltas, kas yra šaltas, ar ne, tai šaltas gėrimas būtent 4 laipsnių maždaug iš šaldytuvo išimtas, tai nei karštas, nei šaltas gėrimas nėra rekomenduojamas, karštas, jeigu didesnė temperatūra negu 64-68 laipsniai, tai grįžtant prie to šalto maisto, visgi jeigu valgomas ar geriamas šaltas gėrimas, yra dirginama virškinimo trakto gleivinė. Tai šiuo požiūriu, ypatingai, kurie vat, žmonės skundžiasi padidėjusiu rūgštingumu, nėra rekomenduojama šaltas gėrimas, geriausia kūno temperatūros. Na, o geriant su ledukais, tai galbūt tas sotumo jausmas kitiems žmonėms, jeigu vandenį nori pagardinti ledukais, ar ne, tai tas sotumo jausmas galbūt ir ateina greičiau, bet vėlgi netmeskime tai, kad išgertas pakankamas vandens kiekis taip pat suteikia sotumo jausmą. Ir dar, nors sakiau, kad bus tikrai paskutinis klausimas, bet tikrai dabar paskutinį. Labai dabar madingai pastarosios irgi 5-7 metus į vandenį įdėti citrinos, greifruto, laimo ar dar kažko tai.
Tai irgi, ką jūs manote apie tai, nes mano nuomonė yra tokia, jeigu žmogus turi kažkokių tai rūpėšių problemų su skrandžiu, tarkim, ten su rūkštingumu, tai tai gali dar labiau išprovokuoti. Tai geriausia vandenį gerti tiesiog be nieko, kambario temperatūros arba gal šiek tiek tokį šaltesnį, jeigu tai kalba eina apie karštą dieną, jeigu apie šaltą turbūt kambario gal temperatūros. Ir jokiais būdais nedėkite į vandenį tų visų dalykų dėl to, kad jie gali tiesiog nepadėti, o pakenkti. Tai be abejo, kad aš pritarčiau jums, ar ne, priklausomai turbūt kokį vandenį pagal temperatūrą rinktis priklauso nuo sezono ir be abejo nuo žmogaus ligų. Jeigu turi virškinimo trakto problemų, dažniausiai vat, vargina gastroezofaginis refluksas, tai be abejo, kad reikėtų rinktis tikrai natūralų vandenį visiškai be nieko. Tačiau jeigu jokių ligų neturi, tai kodėl ne, kad padidinti vandens suvartojimą drąsiai galime mes jį pagardinti ar tai žolelėmis, ar agurko griežinėliais ar minėta citrina. Tai vėlgi priklauso labai nuo individualių žmogaus savybių. Tai Rūta, ačiū, kad šį rytą praleidote draugės su mano laida ir mūsų žiūrovais. Ir kaip padėka, noriu jums padovanoti mūsų laidos remėjo. Tai yra Vilnius saldainius, legendinius saldainius. Yra Rimo Valeikio būtent iliustruotos šitos dėžutės. Kiekvieną sezoną jos keičiasi. Tai jums būtinai juos nusiusime ir skanaukite su visa savo šeima ir iki pasimatymo kitose laidose. Ačiū, studija. Taip, bičiuliai, o jums noriu palinkėti gražaus savaitgalio, nepamirškit, vartokit vandenį, bet darykit tai protingai ir pasimatysime jau pirmadienį mano tiesioginėje laidoje Alfas vienas namuose. Gražaus visiems savaitgalio. Iki.